Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesio yra Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, ką matysite šio vakaro žiniose. Raseinių rajone atšaukta gripo epidemija. Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centro direktorės kėdė vis dar laisva. Kodėl Lietuvos centrinio banko egzamine nedalyvavo Raseinių kredito unijos direktorė Birutė Žiūraitinė? Mūsų krašto lengvatletė džiugina savo laimėjimais. Prieš porą savaičių savo žiūrovus informavome, kad vyksta konkursas užimti atsilaisvinusią neįgalių dienos užimtumo centro direktorės kėdę. Tik norinčių pasirodė ne tiek jau ir daug. Buvo pateikti vos du prašymai dalyvauti šiame konkurse, o į pokalbį su susirinkusią komisiją atvyko tik viena pretendentė. Tad po jos žinių patikrinimo buvo lyg ir aišku, kad teks rinktis iš vieno kandidato. Ten dar turėjo pritarti mūsų rajono taryba bei kiti šios įstaigos Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centro dalininkai. Tačiau neseniai paaiškėjo, kad iš Ariogalos kilusi pretendentė atsiėmė savo kandidatūrą. Prašyme nurodė asmeninės priežastis. Tačiau metu paskelbtas naujas konkursas vis dar laisvai neįgaliųjų dienos užimtumo centro direktoriaus vietai užimti. Dokumentai priimami iki vasario 27 dienos. Raseinių rajono savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymu nuo vasario 18 dienos gripo epidemija mūsų rajone yra atšaukiama. Nuo sausio 28 dienos net 3 savaitės savo gniaužtuose laikiusi gripo epidemija pagaliau atšaukta. Per praėjusią savaitę šių susirgimų rodiklis nukrito nuo 151 iki 84 atvejų. Pasak Kauno visuomenės sveikatos centro Raseinių skyriaus vedėjos, rezultatai džiugina. Tačiau visgi sergamumas gripu mūsų rajone dar pakankamai didelis. Šiuo metu yra jau gripo epidemija atšaukta, sergamumo rodiklis ženkliai sumažėjo, todėl ir buvo imtasi tokių priemonių. Jeigu praeitą savaitę sergamumo rodiklis buvo tik 84 10 tūkstančių gyventojų, tai yra sumažėjo praktiškai per pus, lyginant su už praeitą savaitę, mes pranešime raštu, informavome savivaldybę ir savivaldybės administracijos direktorius įsakymu buvo atšaukta gripo epidemija rajone. Nors sergamumas gripu išliko pakankamai, dar vis serga, iš viso turėjome praeitą savaitę 79 atvejus iš jų, ta prasme, 79 atvejus sergančius žmonės gripu, o ūmių viršutinių kvėpavimo takų infekcijų buvo 228 atvejai, bet jau buvo per pus mažesni skaičiai, lyginant su prieš tai buvusią savaitę, kai gripu sirgo 152, o ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis 402 mūsų rajono gyventojai. Šiaip per gripo epidemiją, per tą laikotarpį, kada buvo paskelbta gripo epidemija mūsų rajone, kuri buvo paskelbta nuo sausio 28 dienos iki šių metų vasario 18 dienos, per tą laikotarpį gripu persirgo pakankamai nemažas skaičius žmonių, tai yra 458 ir iš jų buvo 241 vaikas, tai yra iki 18 metų amžiaus. Pakankamai didelis procentas, tai beveik 53% sirgo iš viso gripu sergančių sudarė vaikai, tai yra tikrai didelis skaičiai. Ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis iš viso sirgo per tą laikotarpį 1761 rajono gyventojas, o vaikai sudarė net 70%, tai sirgo 1233. Na ir reikia manyti, kad šiaip visos epidemijos metu mes taip skaičiavome, kad sirgo 6% visų rajono gyventojų. Tai yra irgi pakankamai daug. Tai kadangi ženkliai sumažėjus, kaip sakiau, sergamumui buvo atšaukta ta gripo epidemija, bet tos epidemijos metu net 8 mokyklos, didelės mokyklos turėjo stabdyti ugdymo procesą. Tai yra ar keliom dienom, ar net savaitė ir daugiau buvo nutrauktas normalus ugdymo procesas ir vaikams nereikėjo eiti į mokyklą. O sakykite, dėl antrosios sergamumo bangos kovo mėnesį, ar galima jūs tikėti lauktis, ar labai sunku prognozuoti kažką čia?
Paprastai prognozuoti visada yra sunku, nes negali žinoti, kaip pasisuks, kokia situacija bus ir bus kokie orai ir taip toliau. Ir nors žinant, kad tikrai nemažai žmonių prasirgo, jau galima tikėtis, kad galbūt išvengsime tos antrosios bangos, bet tiesiog reikia nenuleisti rankų, kaip sakiau, ir praeitą kartą, kad reikia patiems pasirūpinti savo sveikatą ir stengtis sveikai maitintis, gerti vitaminus ir tiesiog, jeigu pasijutus blogai, kreiptis į gydytoją, kad nesirgti, kad nesusirgti. Tai, o šiaip tai, sakau, yra labai sudėtinga kažką tai ir prognozuoti, nes nors mes ir manome, kad galbūt vis tik tai, kai yra daug susibūrimų, daug visokių renginių, tai tose vietose paprastai, jeigu pakliūva kokia sergantis kvėpavimo takų infekcijomis asmuo, jis visada gali, kaip sakant, padėti susirgti kitiems, tai galbūt tie masiniai renginiai, galbūt jų tiek daug nebus ir galų gale, kadangi sirgo daug vaikų, jau jie persirgė, grįžo į mokyklas, manome, kad galbūt ir tos antros bangos gal ir pavyks išvengti. Mūsų krašto lengvaatletė tapo Lietuvos lengvosios atletikos uždarųjų patalpų jaunimo pirmenybių nugalėtoja. Ko gero būtų galima drąsiai teikti, kad viena perspektyviausių ir geriausių Raseinių rajono lengvaatlečių yra Jogailė Petrokaitė. Įrodžiusi tai tikrai ne vieną kartą. Jogailės pasiekimus bei laimėjimus būtų galima ilgai vardinti. O štai viena paskutinių pergalių – Lietuvos lengvosios atletikos uždarų patalpų jaunimo pirmenybių nugalėtoja. Raseinių kūno kultūros ir sporto centro auklėtinė, sporto klubo Šokliukas atstovė, šiose pirmenybėse šuolio į tolį rungtyje nušoko 6 metrus ir 300 centimetro. Apmaudžiausia nuo sportininkės yra tai, kad šiose varžybose jai pritrūko vos 1 centimetro iki nugalėtojos vardo ir tarp saugusiųjų. Kokie įspūdžiai iš varžybų? Na, man labiausiai įsiminė maniežas, nes Šiaulių maniežas naujai pertvarkytas ir tikrai sąlygos labai geras. Nu, čempionatu šiaip kaip rezultatais nelabai džiaugiuosi iš tikrųjų, neįvykdžiau su ką norėjau. Rezultatas pamanomas, nuo pirmos vietos 1 centimetras šiek tiek liūdna, bet nu ką padarysi, viskas normaliai. Sako, fortūnos reikalas tas 1 centimetras. Ai, nieko tokį čia. Sakyk, Jogailė, klausant apie darbą su tėčiu, sakyk, ar lengva, ar sunku treneris ir tėtis? Aš manyčiau, kad lengva. Tai gal trenerį biškį nelengo, nes, kaip čia pasakyt, o pažiūrėk, kitą auklėtinį, tai jie, ką pasako treneris ir iškart, be klausimų, o aš ar atskalbinėjai ir taip toliau, biškelį, kaip čia pasakyt, kabino akis gal, taip. Bet ne visą laiką, sutarėm iš tikrųjų labai gerai. Manau, nebūtų viso to be mūsų tarpusavio ryšio ir, na, aš vertinu gerai, kad mano treneris yra mano tėtis. Sakyk, Jogailė, kas yra tavo varomoji jėga, sakykime, stumianti, varanti tave tolyn sporte, siekiant eiti į priekį? Nežinau, čia sunkus klausimas. Mano šeima visą laiką, nu, visi sportavo, tiek mano tėtis, brolis, mūsų šeima sportiška, o nežinau, tikriausiai charakterio savybės kažkokios, noras siekti, na, pavyzdžiui, vat kažką pasiekė, na, sakykime, įsigdė normatyvą į varžybas užsienyje kur nors. Na, kaip buvo pasaulio čempionatas, Europos čempionatas. Tai susipažįsti su naujai žmonėm, nauja patirtis, tikriausiai tas ir skatina toliau dirbti. Ateities planai, ar jie susieti su sportu? Visiškai 100%. Sportu. Būtent lengvoji atletika jau viskas, tavo sritis galima skait mano gyvenimas ir mano ateitis. Taip. Mūsų krašto sportininkės treneris ir tėtė. Dukros pasirodymo šiose pirmenybėse įvertino 8. Teigdamas, kad visada gali būti geriau. O šį kartą anot trenerio tiesiog pritrūko sėkmės. Sakykite, kaip vertinate savo auklėtinės dukters pasirodymą Šiauliuose vykusiame čempionate? Na, jeigu taip 10 balų sistemoje, nu, kokiais 8, 7. Tai visgi nugalėtų jaunimo grupėje. Tai nugalėtoja, tai jinai ir turėjo būti nugalėtoja, nes praktiškai yra jaunimo grupėje, tai jinai stipriausia Lietuvoje yra. O saugusių grupėje, tai Lina Andriauskaitė, aišku, yra patyrusi ir tikrai stipri sportininkė, bet mes irgi turim savo ambiciją. Šiaip tikėjausi rezultato geresnio, bet žinot,
truputį tokia mikrotrauma buvo achilo sausgyslės, truputį kelieno irgi truputį traumelė tokia. Ir biškį jautėsi praeitą visą savaitę toks, nu, toks nervingumas, toksai priešvaržybinis, toksai drugys gal ar kaip jo gali. Na, bet esu labai, tikrai esu labai patenkęs. Pradžiai labai nesisekė, bet jau jinai ne vienose varžybose ir tikrai stambiose varžybose yra įrodžiusi tas savo tokį pasitikėjimą savim ir parodo rezultatą praktiškai paskutiniuose šuoliuose. Taip, tai yra labai gera savybė, kad sugeba jinai save va, taip įvertinti. Nu, save nuteikti varžybom, kad kovoja iki paskutinio. Treneri, klausiu jo gailės ir dabar to paties norėčiau ir jūsų paklausti, kaip tas darbas su auklėtinė brūkšnelės dukra, kaip ar tai sunku, ar tai yra lengva? Praktiškai galiu pasakyti, kad yra lengva, tai yra tikrai įdomus kūrybinis darbas ir praktiškai visos mano užmačios, mano planai yra įgyvendinami jos dėka, jo gailės. Aišku, ten būna tokių, šiokių tokių kartais, nes, nu, kivirčių gal ar ką, bet aš visą laiką niekada nesistengiu. Aš ją derint prie savęs, bet aš stengiuosi prie jos protingai, manau, būdu žiūrim, kad žodžiu treniruočių procesas vyktų ir nenukentėtų rezultatas. Taip kad šiaip esu patenkintas. Daug dėvė tokių daugiau auklėtinių, nes yra... Nežinau, atsisako daug ko, praktiškai yra fanatika šito dalyko. Artimiausi planai, artimiausios varžybos, kiek žinia, šią savaitę vyksta tai Latvija. Kas ten per varžybos? Tenai Latvijoje vyksta Latvijos lengvos atletikos federacijos taurės varžybos. Ten mums nebūtinos tos varžybos, bet kadangi šiemet jau praktiškai žiemos sezone varžybų nėra Lietuvoj, ir dar forma tokia tikrai gan gera, aukšta, tai norėtumėm realizuoti geresnį rezultatą, jeigu pasiseks, tai bus labai šaunu. Praktiškai tokį normatyvą į Europos jaunimo čempionatą vasarą. Jeigu įvykdom normatyvą, tai jau tada ramus galim ruoštis vasaros sezonui, vasaros Europos čempionatą. Praėjusią savaitę visos šalies unijų vadovai buvo kviečiami laikyti specialaus egzamino. Deja, tačiau pasisekė ne visiems. Specialaus Centrinio banko egzamino išlaikė net 6 unijų vadovai. Ir dėl tos priežasties jie nebegalės toliau eiti vadovo pareigų. O dar 2 savanoriškai pasitraukė ir savo darbo vietos. Tie, kurie neišlaikė egzamino, perlaikyti jį galės tik po 6 mėnesių. Raseinių kredito unijos direktorė Birutė Žiūraitinė šiame egzamine nedalyvavo. Pasak valdybos pirmininko Vincento Macijausko, į tokį žinių patikrinimą vyko tie, pas kurios įmonėje buvo šiokių tokių bėdų. O mūsų rajone yra viskas tvarkoje ir dėl to reikia tik pasidžiaugti. Nedalyvavo, kadangi šituos egzaminų sesijoje, jeigu tai pavadinti, dalyvavo tų unijų vadovai, pas kurios yra problemas pačioj unijai. O šiaip mūsų unijai viskas yra tvarkoje ir ne viena administracijos vadovė dalyvautų visi valdybos organai. Važiuotų visas autobusiukas, jeigu tam išsireiškusi, į Lietuvos banką laikyti egzaminų. Po ūkio banko žlugimo buvę klientai sparčiai žvalgosi į kitas pinigų saugojimo įmonės. Tačiau ar dėl to Raseinių kredito unijoje padaugėjo klientų, anot valdybos pirmininko, dar sunku pasakyti. Galbūt žmonės šiek tiek baugina pradinis įnašas 100 litų, nes tik tuomet sumokėję šį mokestį galite atsidaryti savo sąskaitą ir tapti kredito unijos nariu. Nu, sunku pasakyti, biškis stabdo gal tas tokiem, kurie gauna paramas ir turi atsidaryti sąskaitą, varžo šiek tiek mūsų įstatymo tas minimalus pajus. Jeigu norint įstoti į kredito uniją, reikia įnešti 100 litų minimalų pajų, tada tampi unijos nariu ir gali atsidaryti sąskaitą. Čia vakar turėjom irgi skambučių iš Raseinių seniūno, pas kurį žmonės kreipiasi ryšium su ūkio banko uždarimo, nes gauna pašalpas, arba ten yra smulkus ūkininkai, kurie dar negavę išmokų ir kuriems buvo nurodytos sąskaitas ūkio banke. Tai mes čia pasitarę, priėmėm tokį sprendimą, kad tiem žmonėm pagelbėti, jeigu jie ateis pas mūsų.
su to pajaus užstatu išspręsim, nu, dengdami iš savęs, o paskui atsiimdami, kai jiems pareis tos išmokos. Tai irgi stengsime žmonėm padėti. Vasario 14-15 dienomis Raseinių verslo turizmo ir informacijos centre vyko mokymai užsiimantiems žemės ir miškų ūkio veiklą. Mokymai apie žemės ūkio verslo sutarčių teisinius pagrindus ir rizikų valdymą mūsų rajone organizuojami jau ketvirtąjį kartą. Ir jie skirti ūkininkams, jų partneriams, ūkio darbuotojams. Šie mokymai yra žemės ūkio verslo sutarčių teisiniai pagrindai ir rizikų valdymas. Jau šitie mokymai pas mus rajone vyksta ketvirtą kartą ir galiu pasakyti, kad gana neblogai renkasi žmonės, nes vis dėlto ūkininkams reikia žinoti, kaip deklaruotis pasėlius, ne tik deklaruotis, bet juos ir apsidrausti ir kaip bus vykdoma, jeigu, sakykime, ten jie nukenčia nuo stichinių nelaimių, taip pat kaip tik tai vakar buvo lektorė Jurkšaitienė apie tai visą dėstė. O šiandien yra apie teisinius pagrindus. Tai ne vien tik tai žemės ūkio sutarčių sudarimas, bet ir tai aktualūs labai teisiniai klausimai, kurie susiję net ir su gyvenimiškom tom visom problemom, sakykime, ir neteisybos, santokos, net ir tokius vadėsto tam, kad žmonės tikrai sužinotų, kas ir kaip juos supa, kokie tie teisiniai pagrindai ir galima, kad jie nors kiek žinotų, kam tai, kam pritaikyti savo gyvenime. Sakykite, iš kur atvyksta lektoriai? Lektoriai atvyksta iš Aleksandro Stulginskio universiteto, taip pat iš tos vokiečių firmos, kur yra vykdo draudimus pasėlio. Jie taip pat ten atvyksta ir tiesiog pat pasakoja ne tik tai teoriniam žiniam, bet ir pateikia ir tas praktinės žinias, kurias jie patys atlieka, kad kaip vykdo tas visas žalas nustato. Sakykite, iš kokių lėšų organizuojami yra šitie mokymai? Šitie mokymai kursai organizuojami iš ES lėšų pagal lyder programą ir jie yra nemokami ūkininkams. Ir dabar kiek Raseiniškių užsiregistravo dalyvauti mokymas? Buvo užsiregistravę 15, dalyvauja 12. Tai aš skaitau, kad yra labai neblogas skaičius, nes tos programos kursų dalyvių skaičius yra ribotas, yra 14. Tai kada aš susiskambinau su agroanalitiniu centru, sakė, pilnai užtenka 12 žmonių, nes per Lietuvą, kiek aš žinau, jau yra viršytas klausytojų skaičius. Ir jiems yra dabar jau pakanka ir tokio skaičių žmonių, 12. Minėjote, kad ketvirtą kartą yra tokie mokymai ir sakykite, dalyvių skaičius jisai toks pat išlieka? Įvairiai. Ir 15, ir 17, ir 14. Nu, priklausomai, labai priklauso nuo laiko. Nes jeigu, sakykime, spalio mėnesį turėjau 17 klausytojų, taip 15 klausytojų, nes mes daugiau vykdom, taip mėtom po rajoną šitos mokymus. Vieni buvo kursai Paliepių seniūnijoje, dviejų kursai buvo Rokiniai, UAB Rokiniai, va dabar ketvirti kursai šičia Raseiniuose. Tiesiog, kad žmonėms būtų patogiau atvažiuoti, nes vis dėlto dvi dienos iš rajono, kur nors pakraščioj, tarkim, į Rokinį, iš Nemakščių į Rokinį, yra jau kelio galas ir užtat jau mes turim vis tiek irgi pasižiūrėti kaip žmonės, nes galėtumėm gali ir daryti seniūnijose, bet yra viena iš tų problemų, kad tai yra nemokamas maitinimas, yra pietus, yra kava, o dauguma seniūnijų neturi paprasčiausiai tų įmonių, maitinimo įmonių ir yra gana sudėtinga vykdyti tos mokymus dėl maitinimo, nes vis dėlto irgi iš Raseinių nelabai nori ten tos didesnius atstumus važiuoti ir dalyviams maitinti. Apie teisinius dalykus kalbėti atvyko lektorė iš Kauno Aleksandro Stulginskio universiteto. Nu, atvykome iš Kauno miesto ir šiandien kalbėsime apie žemės ūkio veiklos sutarčių teisinius pagrindus. Būtent kalbėsime apie visus teisinius pagrindus, kas liečia žemės ūkio veiklą. Ką turi žinoti, su kuo turi susipažinti ir kuo turi domėtis ir kur ieškoti informacijos. Kokia bus trukmė seminaro?
su, sakykim, visų dėstymų be pertraukų, tai 8 akademinės valandos yra. Jūs kaip teisės specialistė, supranta, kaip jūs galvojate, ar per 8 valandas kažką tai įmanoma taip sužinoti, išmokti galbūt? Manau, kad tikrai įmanoma kažką sužinoti ir paklausti, yra užduodami ir praktiniai klausimai, žmonės, kurie susiduria su savo kažkokiam problemam ir su kažkokiais rūpešiais, tai jie ir klausia ir praktiškai viską išgirsta ir sužino. O kažką jau labai pasigilinti, tai aišku, yra nuorodos kryptis, kur domėtis ir kur ieškoti informacijos, jeigu kažkas iškyla. Dėmesio krepšinio fanai. Informuojame, kad regiono krepšinio lygos varžybos tarp Raseinių Rasai ir Panevėžio Vangenė Aivera vyks vasario 23 dieną, šeštadienį, bet ne 14, o 18 valandą Karpynės sporto salėje. Atvykite palaikyti mūsų miesto komandos. Tai tiek reportažų šio vakaro žiniuose. Jūsų dėmesio lauksime ir rytoj tuo pačiu metu.